mūsų mūžis tu. Jo tālāk es braucu, tik ceļu sev jaucu. Pa pasauli būros un klējoju. Jūs klausoties Lietuvos karali. Vartai į penkias puses. Na, o gruntų arba gruntų dzūkai. Sinys. Tai mes auklėtojus turėjom. Tava, tad pieliek piedevas. Maniu. Tie arbatys. Lai tą laimę tur, lai tą laimę mūsų mūžas tur. Mūžį, mūsų laimę tur, lai tą laimę tur, lai tą laimę mūsų mūžas tur. 15 minūtes pāri pulksten desmitiem nākamais sveiciens ceļo uz Amerikas Savienotajām valstīm uz Nebrasku, to saņem Lienīte Topko. Tā vienmēr viskaistākās rozes tev dzīves ceļmalās ied, lai mūžam tev laimi pa priekšu kā nemaldīgi ceļvedis iet. Mīņu sveicieni Lienītei dzimšanas dienām 22. jūlijā. Ļoti gaidām mājās Latvijā un tavi mīļie, vectētiņš Abba, Anna Māra, Roberts un Baibiņa sūta šos sveicienus. По долгорам сцене должны югдаваси щелиню зух, кот я поланку аркли кенко. Арба кат касса бульвес не таря. Кат пьяуту врогю спьяу, на тот арбу кейп. Аж не знал, кем че и кайма. Кас мум спас... Demarra turi meni sem tankavi sem zelu šupeno. Vertino tokio pragyvenimo šaltinio. Grumtuose grybaujama daugiau iš vargo. Na, o vienas vargingesnių laikmečių grumtuose, tai kolūkių metai, kuomet sunkiai dirbdami. Tai ir jie malonos. Tai... Nes žinau, kad tik tai... Nėra... Kupiškio rajonas. Kupiškio rajone. Yra Juodpėnuose mokykla, pati Juodpėnuose pačiuose. Taip, Andrėja? Nėra. A, tai va... Osnių didesnėms statyboms. Taigi čia jau prasideda ir amatai. Na, Panemunių kraštas taip patgi išsiskiria šie gyventojai, Nemuno pakrančių gyventojai. Jie vadinami Panemunių dzūkais. Ir čia didžiausia vieta gyvenime ir pragyvenime užėmė Nemunas. Na, pagrindinis Panemunių dzūkių pragyvenimo šaltinis be jokios abejonės buvo žvejyba ir miško plukdymas sieliais. Čia sukių, jonionių, maksimonių, žiogelių ir kitų Panemunėse įsikūrusių kaimų vyrai šimtus metų vertėsi žvejybą, plukdė sielius į Kauną ir dar toliau netgi. Visas jų gyvenimas buvo prie upės ir susijęs su upe. Gal todėl ir sodybos kaimas rikiuojasi išilgai Nemuno krantų, o trobų langai dažnai žvelgia į upę. Panemunėje gausu akmenų, taigi čia ir namai ant akmeninių pamatų pastatyti. Ir net bulvių rūsiai akmeniniai, kas rečiau pasitaiko šiluose. Po paskutiniojo dviejų tautų respublikos padalinimo, Nemunas tapo riba tarp Rusijos imperijos ir Prūsijos. Tai lėmė nemažą socialinių, ekonominių ir kultūrinių skirtumų tarp skirtingose Nemuno krantose gyvenančių žmonių. O kai jau besakyti apie tai, kad siekdami išvengti rekrūtų kariuomenės, daug vyrų iš dešiniojo Nemuno krantose. Nes viskas yra... Tad yra šokoladai, karamelių garšų. Ar lasdų? Česna beriu, blėt. Davai, ne visapai.
Тестируем время. На квартире. Jumtu sezonas. Tas nežyti drži. Net kildas ir jurniai. Varko nei pats, nei, nei. Šokis, muzika mane praturtina vis dėlto. Tą gyvenimo tikslą. Поискать похожие исследования, то окажется, что их просто нет. Сейчас мы со шведскими коллегами провели 2 эксперимента на эту тему и готовим 3. Например, если кто-то создает виртуальную среду или систему GPS, навигационный прибор, то как именно пользователь будет воспринимать взаимодействие между объектами в этой среде, это абсолютно неизученный вопрос. Я думаю, через пару месяцев в нашем распоряжении будут весьма интересные результаты по этой теме. 3 тема, которая находится в фокусе нашего исследовательской лаборатории уже долгое время, это восприятие языка. Мы изучаем то, как пользователи латышского языка воспринимают синтаксис и грамматику. Общаясь между собой, мы можем допустить какие-то грамматические ошибки, и особых проблем это не создает. Но какие это ошибки? И какие из них пользователь воспринимает как проблематичные, то есть влияющие на смысл предложения и даже мешающие его понять? У нас 2 больших и сложных эксперимента только что завершились, так что мы скоро сформулируем, какие синтаксические конструкции создают проблемы для пользователей латышского языка. Проблематический. Интересно, ты о цветах очень любишь.